skirta takelio remontui 150 000 litrų. Buvo. Taip ir jūsų. Buvo. Paplūdimio valymų irgi 350 000 litrų. Nu, buvo. Aš man atrodo, ir jums siunčiau, ir siunčiau Šakalienė, visiems siunčiau, kaip mūsų takeliai buvo suremontuoti ir kaip jie buvo sutvarkyti. Ne visi. Ne visi gavo. Ne visi, todėl, kad neužteko pinigų. Ne visi. Tai va, dabar man atrodo, aš buvau liktai čia visuomenininkai perėjo, liktai tokia kaip komisija sudarė, kartu su manim perėjo, mes perėjom visus takelius. Visus takelius. Ir smiltiniai, ir klaipėdai. Ir smiltiniai, mes pagrindai perėjom. Tik čia mes net neliekam dabar smiltinės, kur 150 000 skiria, tiek tam mums apsibrėžiam tik tai Melnragę. Taip. Per visą Melnragę galiu jums pasakyti, 68 lentelės naujos įkaltos. Nors aš suskaičiavau. 68 lentelės, galite pažiūrėti, kokios lentelės sukaltos, va, kaip sukaltos. Čia yra po remonto viskas. Matot, kaip ta kailėjai. Čia vėl reikalingas remontas. Kaip? Tai čia tik sukalta, čia tik po remonto, čia yra, žinot, nuotraukos šitas dalykas. Birželio 8 dienos nuotraukos. Čia po viso to skelbimo, va šitą, va, žiūrėk, laikraštį rašė. Aš čia praėjau. Va, čia va yra. Matot, čia neaišku, kokios Ne, tai ir sunku komentuoti. Čia tik pavyzdys yra. Jeigu vinys surūdyja, reiškia negalėjo jie surūdyti taip greit. Čia naujos, tai va, tas yra, kad naujos lentelės yra įkaltos į sutriušusius, viskas, 68 lentelės yra sukaltos į sutriušusius visus tos Jūs tai teigia, bet aš nesu įsitikinęs, kad iš tikrųjų tai yra. Užklausė Šakalienė, jinai pasakė, sakau, jūs nors komisiją kažkokią siuntėt, patikrinti atliktų darbų, jinai pasakė, mes pasitikėm įmonėms, kuris tas remontus atlieka. Viskas kuom baigėsi. Yra dabar, čia darbai atlikti už 150 000 litrų, 68 lentelės. Nė vienas takelis nenuvalytas, jūs čia kažką maišot. Nemaišau. Už 150 000 jūs pats ką tik sakėt, kad smiltiniai sutvarkė. O jūs man rodot Melnragės čia. Čia Melnragės takelis. Nu tai va, tai reiškia Melnragė ir smiltinė žinote. Smiltinė mes galim perėti. Skirtingi yra visiškai pležai. Smiltinė mes galim irgi perėti, bet aš norėjau tik keletą nuotraukų parodyti, kad matot. Čia nėra. 2 lentelės naujos, 4 senos. Čia jau nebereikia kalti, čia nebereikia remontuoti, o yra tos nuotraukos darytos pas mus dabar. Ir birželio mėnesio galim duoti, ir liepos mėnesio, ir rugpjūčio mėnesio. Aš siūlyčiau kitais metais. Kodėl kitais metais? Kodėl kitais metais? Šiais metais dabar per televiziją Šakalienė aiškina, kad per žiemą suniokojo pėstieji ir vandalai. Nei viena lentelė pėsčiųjų ir vandalai nesuniokota. Atliekos sukaltos, 27 kubai medienos. Negaliu komentuoti, kas jums ką pasakė. Aš tik tai pats turiu pasakyti, kad ant žiemos mes tikrai neleisim pinigų ir neremontuosim. Niekas neprašo žiemos, kodėl pavasarį niekas nepatikrino tų lentelių. Matot, kodėl jūs atėjot pas mane spalio gale? Aš birželio mėnesį, birželio 8 išsiunčiau jums nuotraukas. Reiškia, negavau jokios nuotraukos ir nemačiau. Reiškia, jums reikėjo su šviežiom nuotraukom, kai pamatėt, kad baigtas remontas, iš karto nufotografuoti ir ateiti čia. Mes būtumėm sudarę komisiją, nuvažiavę ir faktus iš karto patikrinę. Jūs dabar ateinat po pusės metų ir į ką aš galiu komentuoti? O kodėl jūs negali dabar komisiją sudaryti ir pažiūrėti atliktų darbų kokybės, kas buvo atlikta? Po pusės metų jau vėl įvyko ir puvimo procesas vyko ir labai sunku suprast, kurioje vietoje buvo remontuota, kurioje ne. Aš negalvoju, kad kiekvienoje vietoje bus aišku, kada ten remontuota. Aš jums atnešiu rytoj tada video įrašą ir parodysiu, mes praėjom su visuomenė, kaip mes atrodo dabar šiuo metu. Jūs labai padarė didelę klaidą. Reikėjo iš karto, kai nufotografavot, ir tada įsiunčiau. Buvo meras pasikvietęs. Buvo, bet atėjot ne jūs Šakalienė kažką. Aš nedalyvavau šituose dalykuose, negaliu pakomentuoti. Žodžiu, viskas aišku, kol kas. Kad niekas neaišku. Na, man tai yra čia skirtingi dalykai, mes ką dabar kalbėjome. Čia yra gelbėtojai, yra tie takai, čia yra skirtingi dalykai. Čia miesto tvarkymo skyriui, dėl pas jūs ir atėjau. Jo, miesto tvarkymo skyriui, mes aptarsim jūsų šitos visos išsakytas abejonės, mes dar kartą aptarsim dėl takų. Tai aš įsiaiškinsiu visą šitą reikalą, bet dėl gelbėtojų, tai sakau, mes daug kartų aiškinomės ir aš dar kartą sakau, jūs vietoj to, kad daug energijos išleidžiate, nereikia daug išleisti energijos, išstumdami į priekį tuos mūsų gelbėtojus, tai geriau sakau, sukurkit savo UAB ir pabandykit kaip nors su ją. Aš esu prieš nusiteikęs, prieš tokius dalykus, kaip vyksta Palangoje, kad gelbėjimo paslaugas savivaldybė perka iš privačių
bendrovių, kurios lygiai taip pat susidaro savo įstatus, nusistato netgi kaip Palangoje darbo laiką, jie iš vis iki 6 nusistatė. Kaip nori, taip atlieka, vat Palangoje dabar 5 nuskendo žmonės, ne? Vietoj 30 žmonių jie geriau įdarbina tos gelbėtojus, dar blogiau padaro, uždeda raišius ir pardavinė čeburekus, jeigu reikia surenka, kad čia gelbėtojai. Čia Palangoje? Taip. Ir aš esu prieš, negali gelbėjimo darbų atlikti privati įmonė. Nes privati įmonė bus suinteresuota, ko mažesniam sąnaudom padaryti to didesnį pelną. Vat kam yra bėda. Nedirbs, nebus tokio darbo, suprantat, ar ne? O atsakomybės, kaip ir dabartinė... Kontroliuoti tą lygį, negali, tą... Kaip kontroliuos, čia nėra kontroliuos. Tai vat ir turi būti valstybinė, arba, nežinau, savivaldybės, mano iš vis turėtų valstybinė būti įstaiga, kuria garantuotų pagalbą. Pas mus yra savivaldybės įmonė. Savivaldybės įmonė ir jinai mums garantuoja pagalbą, ne vienas žmogus jau 2 metai nenuskęsta. Tai va. O dėl ko nenuskęsta? Todėl, kad Čiapas labai rūpinasi. Todėl, kad prajudinau. Taip, nors pradėjo dirbti, aš jums atvirai sakau. Galbūt viena iš priežasčių ir yra šita, kodėlgi ne. Nu, kodėlgi ne? Jeigu domisi kažkas vaikšto, kraują varinėja, gal žmonės iš tikrųjų ir geriau stengiasi dirbti. To nepaneigsi. Dabar jūs ką tik prieš tai prevencija. Žiemos metu, kas užsiema mokyklose, darželiuose ir prevencija. Tam buvo gelbėjimo tarnybai kartą. Nėra nei vieno žmogaus, kur aš irgi prieš 3 metus siūlau, kad žiemą vasarą skyrius šito dalykų užsiima. Švietimo skyrius užsiima, bet nėra kam užsiimti. Vat yra gelbėjimo tarnyba, bet kaip paaiškino, kad nėra gelbėtojų, kurie tą dalyką atliktų. Jūs išlaikot 20 žmonių personalo paprasto. Kažkokio tai neaišku ką dirbančio. Kiaurus metus. Dirba tą, kas yra kokiuose pareigose, jie apsiformina. Kas pareigos? Nežino žmonės pareigybę. Dar. Na, gal jie negabų žmonės. O jūs sakote, neatsimena, tai va, o jūs jūs sakote, kad savivaldybei trūksta lėšų, 18 milijonų trūksta. Tai va, karpykit truputį, žiūrėkit ir gal nebetrūksta. O tai gal pablogės paslaugos kokybė? Žiemos metu? Gal pablogės, bet jūs negelbėt žiemos metu. Antras dalykas, išvaikyti ir kiekvieną sezoną surinkti dar yra problema. Jeigu atleisi tos žmonės, jie išvažiuos kur nors į Norvegiją, į Airiją. O jūs galit pasakyti, ką tie 25 žmonės kartu su naru, ką jie visus metus dirba? Aš nežinau iki šiol. Aš klausiu ir pačių gelbėtojų, jie nežino. Tai ką jie dirba? Galit pasakyti, atsakinį klausimą. Ką dirba, pavyzdžiui, kas numatyta jų 12 metų naras, ką dirba? Naras pagal susisiekimo ministro įsakymų vienas negali dirbti, turi 3 narų komandą būti. Reiškia, jis savo paslaugos naro priimti. Jis nesiūlo, jo nereikia. Narų darbus atlieka, kaip sakot, priešgaisrinė. Naras, vat ir yra, atlieka priešgaisrinio gelbėjimo tarnybą. Naro paslaugos. Naras traukia lavoną, jeigu reikia, tikrina dugną, jeigu ką. O gelbėtojas turi gelbėti. Tai vat naras vienas, 12 metų pas jūs randatis, jis reiškia jokios darbo neatlieka. Jis negali vienas. Nei nerti, nei pagal ministro įsakymą. Gal gali jam padėti, jų gali kiti darbuotojai. Negali. Virvę palaikyti. Susisiekimo ministro 2002 metų įsakymas, kad turi būti narų komandoje 3 narai ir 1 vadovas. Tada tik gali atlikti darbus. Yra tas pats ir kontrolės išvadose. Bet jis per tuos metus nieko blogo nepadarė, ne. Nieko blogo, nieko nenuskandino. Tai va, lygiai tas pats su aptarnaujančiu personalu. Kada visa technika remontuojama servisuose, ja? Visas kitas remontuojamas irgi visokios taisyklose, 20 žmonės dirba pas jūs. Gal kažką tai pažiūrėsit, ačiū jums. Jo. Nėra už ką. Iš tikrųjų vienas man klausimas, kuris iškilo, vat tos darbus, kuriuos atlieka paplūdimyje, vat jūs atlikote visus, ir jūs netikrinat tų darbų kokybės po darbų. Nu, vat, kokia įstaiga turi patikrinti tos darbus? Kodėl po pusės metų? Tai yra miesto tvarkymo skyriuje priskirtas specialistas ir jisai turi priimti tos darbus, nueiti, įvertinti jų, atlikti tą kokybę ir tada tik pasirašyti atliktų darbų aktą ir priimti sąskaitą faktūrą už atliktus darbus. Tai reiškia, šiais metais buvo tai padaryta, reiškia? Aišku, buvo. Buvo. O tai jūs galite pasakyti to specialisto vardą pavardę? Matot, aš bijau pasakyti, kadangi terminuose skirtingai buvo. Vienos atostogavo tuo metu, kitos dirbo, 2 pliažai yra atostogos, tai šiuo metu įvardinti apie tą, ką jūs kalbėjote, aš negaliu pavardę. Nes pavardę minėti nenoriu žmonių įžeidinėti. O skyriaus vadas kas to yra? Skyriaus vadas yra Irena Šakalienė. Irena Šakalienė. Jinai ir pareiškia, kad
kad nebuvo tikrinta, nes įmonė, aš pasitikiu įmonėm, kurios atlieka tos darbus. Taip buvo atsakyta. Negaliu komentuoti. Šiaip jinai turėtų patikrinti, tai yra ne ji pati, o jos darbuotojas. Ką noriu dar paklausti? Dėl viešųjų tualetų paplūdimiuose. Bus kas nors daroma ar ne? Ar taip ir bus vėl paliekama? Dalyvaujam su Liepoja bendram projekte. Iš ES rašėm reiškia paraišką ir kažkur lapkričio mėnesį bus įvertinimas ir žadam nupirkti 10 konteinerinių tualetų. Labai gerai. Daug dėkui.